Pasibaigus bendram priėmimui į Lietuvos aukštąsias mokyklas, paaiškėjo, jog į valstybės finansuojamas vietas įstojo studentai, surinkę vos 2,2 balo iš 21 galimo. Lietuvos studentų atstovybių sąjungos atstovų teigimu, tokia situacija verčia abejoti visos švietimo reformos veiksmingumu. Nuo rugsėjo 1 dienos Žemės ūkio ministro įsakymu bus supaprastintos paramos už pieną vaikams administravimo taisyklės. Paramos gavėjas galės būti ne tik mokyklos, darželiai, pieno perdirbimo įmonės ar kiti juridiniai asmenys, bet ir fizinis asmuo. Be to, prie prašymo paramai gauti kas mėnesį nereikės teikti pažymų apie ugdymo proceso dienų skaičių. Pakaks tokią pažymą pristatyti kartą per metus. Pastaruoju metu vis dažniau pasigirsta kalbų, jog taksi bendrovės iš oro uosto gabenančios keleivius į centrą verčia juos mokėti milžiniškas sumas. Už vieną kilometrą mokami 5-6 litai. Vilniaus mero Viliaus Navicko teigimu šią situaciją reikia spręsti, nes tai kenkia ir mūsų šalies įvaizdžiui. Rudenį Seimui siūloma pateikti projektą, kuriame numatoma, jog baudų nemokantys pažeidėjai būtų siunčiami viešų darbų, be atskiro nuobaudos gavėjo sutikimo. Esą tai galėtų veikti kaip prevencinė priemonė, nes sunkmečiu labiau nei bet kada žmonės vengia mokėti baudas. Gyventojai pradėjo labiau pasitikėti bankais. Tokią išvadą daro ekspertai, analizuodami antrojo ketvirčio duomenis. Iki 43 milijonų litų šiuo metu yra laikoma indėliais bankuose. 25 milijonus litų sudaro fizinių asmenų patikėtos lėšos. Dalis jų laikoma užsienio valiuta.